Lietuvos liepsna. Sveiki, čia Lietuvos liepsna, projektas žadinantis Lietuvos olimpinę dvasę, keliantis olimpinę viltį. Kartu, drauge, mes galime daugiau nei po vieną. Visai netrukus prasidės Londono olimpinės žaidynės, kur Lietuvos sportininkams reikės mūsų visų palaikymo. Dar vienas Lietuvos olimpietis, labai linksmų plaučių ir kluotojas iš Vilniaus, Mindaugas Griškonis, pasako, kad irkluot pradėjo dar būdamas motinos iščiose, o Europos auksą laimėjo pametęs vieną irklą. Kaip taip gali būti, Mindaugai? Aš neįsivaizduoju, bet gal tu mums paaiškinsi? 26 metų vilnietis Mindaugas Griškonis yra dukart Europos čempionas vienvietėje akademinio irklavimo valtyje bei šalies rekordininkas. Sakoma, kad sporte nėra nepaminamų rekordų, bet vieno Mindaugo rekordo sumušti turbūt neįmanoma. Tai Mindaugo amžius per jo pirmasias varžybas. Pirmosius buvo mamytės pilve varžybos, todėl, kad dirbo vyrų kompanijai ir vyko ten varžybos kroso. Ir viršininkas priprašė, kad sužinojęs, kad aš anksčiau buvusi sportininkė, kad aš sudalyvaučiau ir prabėgčiau krosą. Nu ir nedrįdama atsakyti, aš prabėgau tą krosą ir dar ne paskutinį buvo, galbūt net prizuose. Tai va, sakyčiau, Mindaugo tos varžybos ir buvo pas mamą. Troškimas irkluoti turbūt yra koduotas Mindaugo genuose, nes abu jo tėvai yra buvę profesionalūs irkluotojai. Bet Mindaugas tikina, kad čia sporto šaka jis susidomėjo visiškai atsitiktinai. Irklavimą užklydo visai netyčia, prieš 13 metų lygiai dabar. Man buvo 13 metų ir rudenį atėjęs pabandžiau, prasitreniravau visą žiemą, nors irkluoti žiemą buvo neįmanoma. Treniravomės tik tai salėje, irklavimo baseine, pavasarį vėl pabandžiau pairkluoti valtyje, upėje, neryje, Vilniuje. Ir man labai patiko, nuo tada pradėjau bėgti iš pamokų, kad galėčiau ateiti pasitreniruoti. Ir tai tapo mano gyvenimo, nežinau, pašaukimu, malonumu. Man labai patiko, aš susižavėjau nuolatinių buvimų gamtoje. Ir užsilikau tam sportui 13 metų. Apie bėgimą iš pamokų Mindaugas tėvams neprasitarė. Tačiau tėvai greitai suprato, kad irklavimas jų sūnui tapo pagrindinė gyvenimo aistra. Kažkur dabar 10 klasė, turbūt Mindaugas būdamas, ar baigęs 10 klasę, buvo Trakuose, vyko jaunimo pasaulio čempionatas. Ir jisai startavo tada keturvietę valtim. Ir visa įgula vaikinų, jie nusidažė plaukus Lietuvos vėliavos spalvom. Tai visiems tai teisingai buvo labai, nu, įspūdingai atrodė. Tai va, kad 11 klasė į mokyklą jau paskiau teko ir tuos plaukus skirti trumpai ir blandiną dažytis, todėl kad norėjo, kad naugintos plaukus, todėl kad galva trijų spalvų. Mindaugas sako, kad sporte netrūksta įvairiausių linksmų ir juokingų nutikimų. Tačiau tai, ką jis iškrėtė Europos čempionate, jo žiniomis kol kas dar niekas ir niekada nepakartojo. Šis įvykis sukėlė didžiulį rezonansą ne tik Lietuvos, bet ir pasaulio spaudoje. Didžiausias mano gyvenime nuotykis tai galbūt Europos čempionate, kai pamečiau irklą ir sugebėjau vis tiek laimėti Europos čempionatą, nes galvojau tuo momentu, kad išvirsiu iš valties, išvis baigsis mano varžybos, bet nežinau, kokiam jėgom man pasisekė pagauti vėl tą irklą užsisukusį ir dasivydžiai susvaržovoti ir laimėti. Tai čia kažkas kuriozas ir nes dar nekartą peržiūrėsiu su tą filmuotą medžiagą ir aš dabar sėdėdamas nesuvokiu, kaip aš sugebėjau tai padaryti. Pasak Mindaugo, pagal visus logikos dėsnius pametęs irklą, jis būtinai turėjo iškristi iš valties. Mėgėjai dažniausiai nesupranta, kad irkluotojai naujokai treniruotis nuo to ir pradeda. Kaip išlaikyti lygsvarą siauroje ir ilgoje valtyje. Visiems labai atrodo lengva, ateini, atsisėdi į valtį ir irkluoji. Aš labai norėčiau pažiūrėti bet kurį tokį entuziastą, kuris nori pabandyti, jis iškart išvirstų. Tai daug kas ateina, prašo parakloti. Poilsiautojai ar turistai kažkokie pamatė, atbėga parakloti. Jie net nesuvokia, kad tai yra neįmanoma parakloti, net prie didelio noro. O irkluojant profesionaliam sporte, aš manau, yra psichologija svarbiausia. Kaip moki save nuteikti, iš savęs išreikalauti, kuo geriau padaryti viską. Svarbiausia, reikia pasitikėti savim, savo jėgom ir pasiruošti tą dieną, tą minutę, tą sekundę numirti vardant to tikslo. Mindaugo rezultatai rodo, kad atiduoti visas jėgas maždaug 7 minutės trunkančiam spurtui jis moka. Kartais sportininkas išsikrauna taip, kad po to finišo jis paprasčiausiai nebeprisimena. Būna momentų, kaip ir kloji lieka 500 metrų iki finišo ir tu jau nieko nebeatsimeni. Tavo organizmas yra
Organizmui yra didelis trūkumas deguonies, organizmas jis būna užsirūkšnės ir tu jau nebegalvoji. Tu paprasčiausia dirbi automatiškai, automatizmas organizme įsijungia ir kartais būna paskui momentų, kaip tu neprisimeni paskutinės minutės. Taip organizmas įkrauna, plaukia tiesiog. Būna dauguma sportininkų taip įsikrauna, kad jie apalpsta finišavę ir juos traukia su kateriais, jis gaivina. Man aišku, taip nėra tekę. Kiekvieno profesionalo sportininko gyvenime būna saldžių pergalės akimirkų, tačiau netrūksta ir pralaimėjimo kartėlio. Tačiau net ir nepavykus pasiekti trokštamo rezultato, niekas ir niekada nėra matęs Mindaugo verkiant. Vietoj to jis pasižada atkeršyti konkurentams kitose varžybose. Ne, ašaros nepasirodo ir aš būčiau nepatenkintas, jeigu pasirodytų. Jis dažniausiai sakė, kitą kartą atsiskaitysim. Tai reiškia, prieš Pekino olimpiadą jis buvo atrankoj antras. Pirmas buvo amerikonas Jurkovskis. Ir kiek tai 7 sekundės, tai sakau, Mindaugai, tai su juo susitiksi olimpiadai, beijingė. Sako jo, ir aš atsiskaitysiu su juo. Ir atvirkščiai buvo, Jurkovskis buvo 10, jis 8. Begalinį Mindaugo užsispyrimą, kryptingą tikslo siekimą, ryštą ir kietą kaip plienas valią mini ir sportininko tėvai ir treneris. Alfonsas Mikšys savo auklėtinio būdo savybės kartais išnaudoja ne tik aukštiems sportiniams rezultatams pasiekti. Jisai turi savo darbo tik stilių, liniją ir jeigu jau ko nors aš negaliu suderinti su federacija ar ką nors, aš Mindaugą įsinčiu, kad jis jam neatsakys. Tai vat, reiškia, tokia pas jį maniera yra darbo linksma ir kartu rimtai ir užsispyrusi. Taip sakant, ta žmogų kelio savybės, kurios atrodo nesuderinimas, bet norint galima suderinti. Dar tik pradedantiems sportininkams svarbiose varžybose psichologiškai yra lengviau. Niekas iš jų pernelyg nesitikė aukštų rezultatų. O kaip pasiekė tokių aukštumų kaip Mindaugas Griškonis, visi iš tavęs tikisi medalio. Pats Mindaugas tikina, kad sporte jiems svarbiausia pergalės prieš patį save. Aš aišku atsovauju Lietuvą, tai aš jaučiu prieš visą Lietuvą atsakomybę, bet aš tai darau ne dėl kažko, bet aš darau dėl savęs. Ir noriu visų pirma savo įrodyti, savo ir kitiem, kad aš esu pasiruošęs, stiprus ir neveltai vilkiu Lietuvos aprangą ir dalyvauju aukščiausio rango varžybose. Labai blogai, kaip tave iš karto pradeda dar neišvažiavas kabinti medalius ar kabinti aukštas vietas tavo, bet aš viduje tikiu savim ir žinau, ko aš ten važiuoju, bet tai apie tai garsiai nefišuoju ir nešneku. O kas tikisi, kas laukia, tegu laukia. Tikruosius Mindaugo lūkesčius Londono olimpinėse žaidynėse išdavė jo treneris. Dabar jisai yra pasaulyje kotiruojasi tarp 4 ir 8 vietos, 9 tame tarpe. Ir reiškia, 10 jis eina, tai jo startai, kaip sakoma, jis startuoja su visais ir su olimpiniais čempionais, su pasaulio čempionais viskas ir reiškia, jeigu taip žiūrėt, tai jo norai yra, aišku, čia jau užduosiu paslaptį, truputį galvoja ir apie medalį, man atrodo. Medalį, bet tai sunku, kadangi ten skiria 1,5 sekundės 6 sportininkus, gali būti ir tiek vaikelės. Lietuvos liepsnos komanda važiavo jau pusę šalies ir labai daugelio žmonių širdyse įkvėpė olimpinę dvasę. Tačiau pusė Lietuvos dar liko neapvažiuota. Tad mūsų laukia ilgas kelias, o kol būsime išvykę, nepamirškit, kad sportas yra ne tik sveikata, bet ir gera nuotaika. Lietuvos liepsna.